Vidutinis amerikietis per savo gyvenimą metus praleidžia laukdamas eilėje. Su eilėmis susidurėme visur, o turbūt dažniausiai jose nuobodžiaujame parduotuvėse. O jei galėtume įeiti į parduotuvę, pasiimti ko reikia ir išeiti, neišsitraukdami piniginės, nepasisveikinę su kasininke ir nelaukdami eilėje. Tokią galimybę siūlanti parduotuvė be kasų neseniai atvėrė duris Vilniuje. Tai vienintelė ir pirmoji tokia parduotuvė Europoje. Kaip ji veikia? Iš esmės, kai kurie pagrindai yra nuo tų laikų, kai mes kuriam sistemas bepiločiams orlaiviams. Jų ir išmanių automobilių stovėjimo aikštelių kūrimo patirtį verslininkas perkelė į parduotuvę. Pirkėja čia pasitinka 12 kamerų. Kameros dviejų tipų. Vienos seka žmonės, o kitos jau, kurios mato visą erdvę, kitos detaliai nukreiptos į kiekvieną lentyną tam, kad suprasti, ką žmogus darė, kur buvo jo rankos, kokias prekes jisai ėmė. Šiuos duomenis analizuoja dirbtinis neuroninis tinklas. Jis veikia panašiai kaip žmogaus smegenys, mokosi iš pavyzdžių. Mokymas yra sakymas sistemai, kas yra kas. Mes tiesiog paimam paveiksliuką ir pasakom, čia yra žmogus, čia yra žmogus, visa kita yra ne žmogus. Arba kartais galim sužymėti, kad čia yra žmogus, čia yra mašina, čia yra prekė. Tai iš pat pradžių duodamas ten, pavyzdžiui, 10 tūkstančių žmonių ir pas mus buvo viena iš problemų, mes to 10 tūkstančių žmonių papildomų davėm vasarą. Puikiai apmokėm, žmonės su maikutėm, su lengvom strukytėm, sistema išmoko, kad žmogus atrodo taip. Toliau atėjo ruduo ir kadangi neuroninis tinklas nebuvo matęs pavyzdžių su žmonėmis apsirengusiais kapišonais, skėčiais, reikėjo vėl iš naujo tą patį daryti, kad mes vėl sakom, kad žmogus yra ne tik tas, kuris yra su maikute, žmogus yra ir tas, kuris yra su kapišonu ir su didelė striukė, ir tada vėl sistema pradeda suprasti, aha, tai yra žmonės ne tik tokie, žmonės yra dar tokie. Na ir taip žingsnis po žingsnio išmokai sistemą atpažinti, ką mes žmonės vadinam žmonėm, kad žmogus yra kojos, galva, skirtingi drabužiai, bet ne jų atskiros dalys. Sistema tobulėja su kiekvienu pirkėju. Kuo daugiau jų pamato, tuo tikslesnė yra. Tad parduotuvė yra tarsi technologijų testavimo aikštelė. Kadangi parduotuvė yra naujai atidaryta, aš esu pačioj parduotuvėj, stebiu parduotuvės veiklą. Kartais būna gedimai pačioj sistemai, tarkim, kažkokie sensorių netikslumai, tada tenka perkalibruoti, pakeisti sensorius. Kartais būna matematiniai netikslumai, tai yra klaidos pačiam, tarkim, matematinėme modelyje, tada mes įtobulinam, įrašom, kas tuo metu įvyko parduotuvėje, bandom atkurti tas klaidas ir jas pataisyti, kad kitą kartą jos nepasikartotų. Lentynose esantys sensoriai suteikia papildomos informacijos, tačiau kaip ir kokios, komerciniai paslaptis. Pati sudėtingiausia dalis yra visgi informacijos apjungimas iš skirtingų sensorių, skirtingų neuroninių tinklų į bendrą tokią suvokimo erdvę. Yra labai daug tyrimų, labai daug mokslo kodo, kad yra kaip suveikia vienas neuroninis tinklas, kad detektuoja, kad čia yra žmogus, kad čia yra ranka, čia yra prekė, bet kaip tą visą realiam pasaulyje, realių laikų susieti į vieną, kad suprasti, kas įvyko. Kaip susieti informaciją iš daugelio vaizdo kamerų, kad tiksliai sekti žmonės. Tai iš toj vietoje, ta prasme, ir tyrimų, ir straipsnių, ir publikacijų yra labai labai nedaug. Kol kas įeidamas pirkėjas turi nuskenuoti registracijos metu gautą kodą, o išeidamas ekrane patikrinti, ar jo prekės teisingai paskaičiuotos. Tik tada automatinis atitvaras pirkėją išleis. Ateityje parduotuvėje apsipirkimas užtruks tiek, per kiek laiko įeisite, pasiimsite prekę ir išeisite. Technologijos įsigalėjimui, taip masiškesnėm, trunka apie 10 metų. Jeigu įsimtume, nežinau, imtume Tesla, prie 10 metų buvo viskas labai jokinga, dabar jau tavras menų numeris vienas lyderis, tas pasu kokius nors Microsoft Windows, jis maždaug irgi 10 metų, personaliniai kompiuteriai apie 10 metų. Tai turbūt, kad tokios automatizuotos parduotuvės, kurios labai patogios vartotojai, tokį masinį pritaikymą, kur jau, visiškai niekas nenustebęs, greičiausia tai irgi bus apie 10 metų.